Gerai, žiūrėkit, vyrai, čia jums remiai yra, užsidėkit ir turite... Štoni beto? Jo, štoni beto ir jūs visą laikį jas užsidėjate. Ai, mes turim turėti lakstytą, ne? Jo. Sveiki, čia aš ir Giedrius, rodysime kaip žaidžiam futbolą, mes vaizduosim, kad ypa žaidžiam Angliją, VS Lietuva. Mes neturim remėjų, mes viską į savo biudžetą viską darom, maikės perkam iš namų. Tai va, jeigu norite spalio 12 dieną, žiūrėkite, kai žaidžia Lietuva su Anglija ir statykite tonybet.com. Visų kartu, tonybet.com. Davai duchai varam fulę su lošiu. Kas duchas? Jokas tu duchas. Kas duchas? Tu su kostimu atveriai įstabiai. Aš egzaminą kiek minučių šiuo anksčiau. Kiek egzaminą rugsėjo mėnesį dabar. Ne, bet jeigu varam fulę su lošiu, mums reikia būtinai vieną vartininką dar. Mes dviesi esam. Jo, arba galite vieną, kas nors, pavyzdžiui, iš jūsų, nes vieną duchą, pavyzdžiui, duchą. Turi duchą kokį? Ai, duchą jums? Kur man duchas? Iš ko lošiu? Iš pinigų. Ebe, aš pinigų neturiu. Galėti vieną žmonių užmesti? Galiu, na. 10. Pusę metų jau daugiau euras įvestas. Ai, tai... Čia pas nėra pasiūrėti. Bet tada eurą tai tu už mane, ne? Aš dabar neturiu pinigų, nes dabar gali gal tu už mane užmesti? Lema, žinok, man atlyginimą pervedė, gal tu nieko gali užmesti. Aš tai viską pasadęs už Lietuvą. Vėl eilinį kartą. Nu pas gyvėjais, ble. Mūsų komanda Vilniaus orangų tangiukas. Mūsų komandos pavadinimas Traškūnai. Aš esu Vaidas, aš Giedrius. Ir aš. Mes laimėsim, mes jėga. Nugalėsim visada. Visada. Davai. Pilsim bankės iš kito galo, taip kaip vakar tavo mama. Lietuva, Anglija. Gink! Tu gerai, tu gerai! Gink, vartus! Golai! Iki mūsų, įmušė! Taigi man tas pas mūsų didylės! Jūsų maikės vienuotų. Iki pusės, davai, nusirengi. Gerai, davai, renkite. Tai ko, tu nesirengi? Renk. Iki pusės, kai sakėt. Renk. Gal pinigų turi? Man tai turi, man tau gerai. Man tai visas gerai. Man tai gerai. Tegul biškį pakūrė. Aš varau namo. Palsėk. Aš varau namo. Ei, nevaryk. Duok tam. Ačiū, jėjom. Vėliau. Ir, čiulpkit bybį, blėt, ar... Čiulpkit bybį, ar... All the snakes coming from my blood. Tell me, go.